Vadinasi, pamažu teka Runavuots. Runavuots reiškia kaip rūnų šaltinis, kaip rūnų šaltinis ir kaip kalbėjimo toks šaltinis. Ir jis mato, kai ateina gražus žmonės, kurie moka dainuoti ir šokti, ir kurie, ką tu beidžiu dar įvindinio? Ir šaltinis Latvijams, kaip ir mūsų dvasia siela, kaip šaltinio dvasia ir žodžiu, kaip ir visa gamta mums ir dieviška. Mes ją nedieviname, mes ją tiesiog gerbėme, bet čia gamtoje, tik tai, pavyzdžiui, šaltinėje yra viso pasaulio, visos visatos siela.